seriją iki dviejų pergalių ir aišku joje buvo šiek tiek lengviau, čia gražus. Žalgiris labiau negu įtikinamai pirmauja, čia Evaldo Žabas pavyksta, pavyksta. Žabas iš to peršio, tokia vėlgi pasirkt prieš žaidėją ir prieš užtėsnį žaidėją dabar, kas apra. Dar kartelį, iš toliai šį kartą tapoja Žabas ir pataiko. Gražus, jo tritaškis ir dabar jo atrodo viso to praktis gerą sako ir du taškai ir pražadžia, Evaldo Žabas ir štai taip. 23, 64, 30 sekundžių, reikia bandyti greitai pabaigti ataką, dabar ir pataiko, Evaldas Žabas, iš toli, labai sudėtinga tritaškį.